Dizainerės Lukrecijos Lovero sukurtos rankinės ypač patiks filmų mylėtojams. Eidamos apsipirkti į darbą ar pasivaikščioti visada su savimi, nešitės filmo atmosferą. Rankinės dizainerė neria vašeliu, pina arba audžia iš vaizdajušių juostų. Vieną rankinę dizainerė sukuria per 6 valandas, visas jį kuria rankomis, jokios masinės gamybos. 29-erių argentinietė į Berlyną atvyko prieš 1,5 metų. Pinigų ji neturėjo, tad jai reikėjo rasti tinkamą ir pigią medžiagą kūrybai. Iš pradžių ji eksperimentavo su virvėmis ir plastikiniais maišeliais, kuriuos susirinkdavo gatvėje, kol draugė patarė jai panaudoti tvirtesnę medžiagą. Draugė man pasiūlė panaudoti juostas ir aš pagalvojau, kodėl gi ne. Tačiau garsajuosčių juostos rudos, o ruda visai ne mano spalva. Tuomet nusprendžiau paieškoti internete, svetainėje eBay. Pirmasis skelbimas, kurį pastebėjau eBay, buvo apie parduodamas 500 vaizdajuosčių. Tada ir nusprendžiau kurti iš juostų. Lukrecija Lovera sukūrė visą kolekciją rankinių iš vaizdajuosčių juostų. Kolekcijoje yra nertų pirkinių krepšių, vakarinių rankinių, rankinių nešiojamiems kompiuteriams ir rankinukų. Dauguma jų sukurti derinant juostą su oda ir vilna.